vakaras visiems mylintiems krepšinį. Su jumis sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos pusfinalio batalijos. Ir mes esame Uostamestyje, Klaipėdoje, Švyturio arenoje. Visai netrukus prasidės antrosios pusfinalio serijos rungtynės tarp Vilniaus Lietuvos ryto ir šeimininkų Klaipėdos Neptūno. O jeigu stebėjote ne vieną transliaciją iš Klaipėdos, žinote, kol Neptūnas neįmeta pirmųjų taškų, tol sirgaliai nesėdi savo vietose. Dabar jie gali tą padaryti. Asmeniškai. Gidžiūnas dar vienas pikenrolas. Niekas neteina į pagalbą, gynyboje nesikeičia. Gairia, o Benas Medžinas tik kartą metė į krepšį. Dabar tą daro Jimmy Baronas ir daro taikliai. Tomui Delinkaičius sužaisti 2-2 nepavyksta. Palei galą Johnsonas, pagalbos nėra. Avantiūriškas, sakyčiau, taip metimas. Atsikovoja kamuolius. Trečią vienį ataką iš eilės. Pradeda identiškai vilniečiai, iš karto turi pranašumą. Baronas Kreimeriui ir šis pataiko. Į duobę krenta neptūniečiai puolime. Kreimeris vėl po 2-2. Dar kartą pataiko ir rytas turi plius 8. Nepanaudotas šiose rungtynėse, nors ir be jo. Vilniečiai kol kas puikiai tvarkosi su Neptūno žaidimu gynyboje. Galdiko rezultatyvus perdavimas. Labai labai nerezultatyvus kelinys, tik 15 taškų kartu. Sudėjus surinko abi komandos. Reikia žaisti. Simas Galdikas. Ką veikia Gedraitis? Šulskis provokavo dabar šitą veiksmą. O už tai mano Kepulinis baigė tą kadėjimą iš viršaus. 32-27 po pirmosios rungtynių dalies. Boje dirba Galdikas. Baronas labai sunkioje situacijoje. Kreimeris vienintelis pataikęs tritaškį. Baronas. Trys taškai. Į žaidimo niekaip negali pataikyti. Čia Elfadas po krepšių kovoja dėl kamuolio, gauna pusblokį. O vėliau ir Rokas Giedraitis sutvarko reikalus. Turi žaisti puolime, labai labai agresyviai, turi forsuoti, turi lipti medį. Baronai dar vienas derinys, dar kartą Jimmy Baronas žudo klaipėdiečius. Eslinės yra kisėlius, kurie gali tikrai pataikyti iš toli. Galbūt gali, kur reikia mesti. Kuris dar nemetė. Želionės iš viršaus, ketvirtasis Edgaro taškas. Tikrai taip, Tilsas. Dres persimeta kamuolį ir vos nesuklysta. Delinkaitis, galbūt dabar. Kiek laiko turėjo Tomas. Topašulskis dovanoja kamuolį vilniečiams 12 kartą. Klysta Neptūnas. Svečiai vėl gali neskubėti. Kreimeris prašo erdvės, bet dalinasi kamuoliu. Jimmy Baronas pataiko iš toli. Bet tai yra tik pusfinalio serijos pradžia. Kreimeris po krepšio. Viskas. Jaunuoliai, tik ne... Taip, bet dabar jau tos vadinamos trečias minutės, kuomet... Visiškai teisingai. Kuomet jau viskas aišku. Vilksas pataiko į žaidimą. Viskas aišku, vis ir vieni ir kiti pauštikintai laimėtų ketvirtfinalio mačą. Mackevičius, Rokui Giedraičičio dėjimas iš viršaus paskutinio į vienišiuose rungtynėse. Neptūnas mačą baigė su 49 taškais. Antras blogiausias klaipėdiečių pasirodymas puolime šiame sezone.